Aivrovlogų nebėra. Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Dar viena diena ir dar viena matikė. Šiam kambarį pabaigėm epizodą, šiam kambarį pradėjom epizodą. Varysime į paskaitas, į vėlinį tą prasme. Laukia ilgas kelias, todėl kad psichite kietai ir automatiškai greitis sumažėja. Kurio reikia važiuoti, tai automatiškai ilgiau važiuosime, tai yra blogai. Bet, nu, saugumas yra saugumas, todėl suprantama. Susinešiu visus daiktus į savo mašiniuką ir važiuosiu į Vilnių vienas. Tai va, kalbant apie mašinas. Vakar pažiūrėkite vienas epizodą. Varėme Mazda į kaimą, žiauriai geras, iš tikrųjų man patiko, todėl tikrai siūlyčiau pažiūrėti. O taip, pradedam šios dienos epizodą, būkime laimingi, šypsokimės daug ir pratulėkime savo dieną. Kokia tai visai šilta. Ne, herkutė. Ate. Žiūrėk, kokia mašina purvina. Ajajai. Reikščiau užvažiuoti, nusiplauti tą mašiną, nes pažiūrėkite ir kokie numeriai baisus. Eik, savo. Kokia reiškia, kai tėvam duodė mašiną vienai dienai, ne? Čia jau būtų ir pamanau, aš neįmačiau tokią pati. Susitiksim rytoj. Tai va. Ajajai. Easy. Plauno mašinų galima įsikelti flešą viešai dar dainų kokių. Nes jiek labai nieko neveikiu dabar, tai galima tai padaryti, tai va. Laikiu įdomu plaus man. Kur 6-7 minutės taip grubiai, tai visai dar neblogai palyginus. Tai va, vedina. Galėsime savo ramiai važiuoti į Vilnių. A kaip pučia garsiai. Parėmė baraką, kraunamės daiktus, viską dedamės kaip ir visą laiką. Pabūsime tik vieną dieną grubiai. Tai yra labai gerai, net plem kažkaip. Nors namie būti namie taip gera, kažkaip nežinau. Aišku, tas mokslai irgi viskas normaliai, bet tiesiog, aš žinau, kažkoks toks jausmas yra šiek tiek viskas. Bet nebūkime kažkokie tai visys. Susikaupėm ir tiesiog konkuruojam savo dienas geriau, ne tiesiog verkšlenam, kad va, norėčiau namų ar kažkas tokio. Šiandienos planai yra pasidaryti labai daug namų darbų. Kraunamės toliau daiktus, tada. Mama nupirka džiavintų vaisių pirktinių, bet jie irgi žiauri skanus, ta prasme, toks geras dalykas čia, taip ir brangu. Vienas atsigert, nes turime dar visą pačioką sulčių čia, turelių. Vienas vidukas valgyti net neįsivaizduoju ko, antras vidukas valgyti irgi net neįsivaizduoju ko. Ir tik lainiais kapūstų mišrainės. Ir galiausiai mačiutės abaliukai, kurie yra tikrai efigeni. Pasirašiau, viskas kaip ir gerai, dėsiu matematikos paskaitą. O lietus kaip lyja. Vis tiek tokia diena. Atskaitėme anglų, gavome aukščiausią pažymį, prašėm dar matiekos kontrą, irgi gavome aukščiausią, kiek spėjau, dar aišku normaliai neištaisė, bet man atrodo, kad gausime aukščiausią, nes kiek visi mano žiūrėjo, nes pirmas parašiau, sako lygiai viskas gerai, todėl yra gerai. Šiandien padarysime tokį paprastą dalyką. Parodysime vieną klipą ir paskui šiek tiek pakalbėsime apie vieną dalyką. Pradedam ties tuo klipu, tai yra klipas, kurį mes darėme žiemą, kai buvo žiauri šalta, praeitais metais jei neklystu, tai per vlogus net yra tas behind the scenes vadinamos ir panašiai. Ir mes tikrai ilgai galvojame tą visą idėją, nors iš tikrųjų neilgai, ta prasme, jis atvažiavo pas mane ir taip pabūdo, ką nufilmuojam čia tokia geresnė, taip galvojam. Buf, taip idėjas, pačiu momentu atėjo, vsio, filmuojam, viskas aišku, galvojam, keturi aukštai, viskas normaliai ir darom. Ta prasme,
norėjom bišiuką pakeisti visą tą sužetą, tą pusę, kad jisai kaip ir atitinka viską, mes taip supratom patį kūrinį su tais liftis ir panašiai, balta drabulė. Bet norėjom biškį įnešti to juoko šiek tiek į visą tą dalyką, bet žinokit, kai sumontavom, nesigavo labai jakingai, ta prasme gavosi labiau rimtas kūrinys, kuris ir netgi labai tiko, manyčiau, dėl to, kad viskas buvo šiek tiek visai neblogai perteikta. Taip pradžia buvo nufilmuota šiltnami, sakom, davai, reikia paimt, ma, tėčia laus karbonkių primėtit, guminė lėlė prisipūstus, jį pamėgi, pagiriotas. Ir tada, taip, prabundi vienas, nes pagal kūriniai skaitot, tenai viskas yra labai painiai parašyta ir mes taip gražiai sužaidėme su to, kad jisai kaip ir nori su tam viena mergina būti pas Elena, bet nes Elena toks pat tipas sužaidimas, toks trrrr, bet kadangi neturėjom kitų aktorių, tai sužaidėm su guminė lėlė. Išgėrė vaistų nuo depresijos, nes jei skaitėt kūrinį, žinote, jei neskaitėt, tai nelabai suprasite tą visą dalyką, bet taip išgėrė tabletę ir užsigėrė degtinę. Aišku, ten vanduo buvo ar panašiai, bet ta prasme vis tiek turėjom kažkaip tokį sužaisti visą tą dalyką. Tai filmavom, sakom, reikia liftą kažkur padaryti. Tai čia padarom, sakom, gerai, gytą aptvarkėm, aptvarkėm, nes ten buvo pilnas prigrūstas, dar nesutvarkytas, jisai sutvarkėm viską, normaliai padarėm, kaip čia, sakom, pritvirtintą liftą, pasiėmė atsuktuvą į sieną, bam, sakau, bus gerai, toksis, sakau, biškį, tipo, kažkas kitokio šiek tiek bus. Ten jie korėm, ten žaidėm, ten viską, čia tikrai gerai, atrodė, aš jėkiausi daug kaimoje, ten lingavo visas, bet nieko. Tada pabaigoje su ketvirtu aukštu taip teko sužaisti dėl to, kad trijų aukštų idėją sugalvojom ir tokie, o ką darom ketvirtam aukštui? O ketvirto aukšto nėra. O kodėl? O todėl, kad nėra jokių rėmėjų. A tai kaip čia taip? Jokių komentarų. Nebesugalvojom kažko tai tokio rimtesnio, kai viską tiesiog normaliai pertikėm, tiesiog tokį padarėme, tipo, kad nėra rėmėjų, tokia biškė lengvesnė pusė ir viskas. Ir va, toksai buvo tas klipas, ten pabaigoje taip irgi iššoksta ir bėlė kaip iškirptas taip per baltą popieriaus lapą kyla. A, ne. O kodėl per baltą, dėl to, kad kūrinys baltą trabūlį. Vienos dalykas, apie kurį galime pakalbėti. Pasibaigė Eurovlogai ir jų nebebus tikriausiai, bus dabar tiesiog Aivaras. Ta prasme, kodėl taip yra, nežinau. Atėjo mintis tokia, kad Aivarai, viskas. Senai tai norėjai padaryti, darai šiandien, nes tiesiog tai bus geriau tau pačiam ir pasidinti taip, kaip nori būti vadinamo žmonių ir panašiai. Tai ir padariau. Na, jums patinka, nepatinka, bet Aivarovlog nebėra, dabar tik tai Aivaras. Viskas biškį pasikeitė, viskas atsinaujino ir yra toks dalykas. Jei kažkam nepatinka, te galite nebežiūrėti, jei nepatinka, bet vis tiek žiūrėsite. Tai ačiū jums dėl to, kad reiškia, kad jūs prisitaikote prie mano kūrybos ir nesvarbu, kas būtų. O tiems, kuriems patinka, tai šis nuostabu. Tikrai sprendimas man atžvilgiu nėra lievas, kitų atžvilgių galbūt, bet man gerai. 516 dienų iš eilės turėtų suprasti Aivaro vlogus ir kad ar tenai prenumeratoriai staigiai kyla, ar lėtai kyla, epizodai keliami kiekvieną dieną. Vienas žmogus pasakė, kad monotonija tipo baigia atsibosti. Taip. Yra tokie, bet aš tikrai nieko negaliu pakeisti, kai aš tiesiog mokausi. Jūs sakote daryti channels visokius, bet žinokite, kad man nepatinka pats kūrybos procesas tų channelsų, kurie tiesiog daromi specialiai, kad kažkokią tipo temą sukurti ir vaidinti tą visą dalyką. Tas dalykas man labiausiai, žinokite, nepatinka. Savaitgalį, jei būsime kaime, jei viskas gerai, su Simonu filmuosime vieną arba kitą channelsą, bet tas channels bus visiškai kitoks. Ir ta prasme tenai bus toksai, kad Aivaras su Simu stiliaus channelsas, iššūkis tas vadinamas lietuviškai. Ir jei jis mums patiks, mes jį išleisime. Jei nepatiks, mes jį neišleisime. Labai elementaru. Turime mes mėgautis to, ką darome. Ir kai jūs man sakote, tai padaryti tos dalykus, jei aš nesimėgauju, aš jų nedarysiu. Atsiminkite tiesiog tai dalykai, nes kam man apsimetinėti, nebūti savimi, daryti tai, kas man nepatinka, dėl kažkokio tai dalyko. Geriau daryti tai, kas tau patinka, mylėti tai, ką darai, tiesiog džiaugtis, kai išleidi vaizdo klipą. Patys pagalvokite ir nors ir tas vadinamas jūsų kontentas pas mane kartojasi, bet jis yra kontentas, kurį tiesiog spaudi iš širdies ir kas pavyksta tas. Reikia kartais būna dienų, kad šis nieko nefilmuoja dėl kažkokių priežasčių, dėl to, kad daily vlogai nėra vienintelis dalykas, kurį turi daryti, o turi padėti ir kitiems ir kažkaip kitaip tiesiog tada automatiškai jie nukenti. Nereikia užsipulti iš karto ar kažkas tokio. Nes nei vienas žmogus to nesupras, bet tai yra normalu. Bet aš tiesiog norėjau tai išsakyti ir šiandien lyg ir viskas, manyčiau.
nebeturiu ką daugiau pridurti. Tikrai nuostabi diena šiandien buvo. Ačiū jums visiems. Pažiūrėkit vakar, nes jis tikrai buvo vienas iš geresnių. Ta prasme, mes mėgavomės ir darėme tai, kas mums patinka. Tiesiog filmavome, žinokite savo dieną. Ačiū tiems, kas išklausė ir susitiksim draugai rytoj. Sakykite apie du, sakykite, matykite, prenumeruokite, siekite savo svajonių, niekada nepasiduokite ir nesvarbu, kokios būna dienos, tikrai nesvarbu. Rytoj bus nauja diena, nauja pradžia, naujas startas ir galėsite viską pakeisti. Atsiminkite tai ir niekada nepalūžkite. Yeah! Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Bam, dvi dienos nesportavau, šiandien reikės gal vakare dar pasportuoti, jei netingėsiu. Puškinis aš šiaip, kai praleidžiu sportą, būna užsikabinė, viskas gerai, tada taip buf, vėl praleidi porą dienų ar savaitę kokią, tada vėl praleidžiu stipriai valyti dėl to, kad pastebiu, kad viskas tik blogėja ir blogėja. Viskas bus gerai.